Jau netrukus šeštadieniais miestai ir bažnyčios bus užtvindyti jaunavedžių pasiryžusių tarti lemtingą jį taip. Tačiau renginių organizatoriai sako, jog laiku nesuspėjusiems susiplanuoti savo šventės gali tekti atidėti arba švęsti, taip tariant, ten, kur papuola. Mat visi savaitgaliai jau užimti, o dar turintiems vilties švęsti eilinę darbo dieną taip pat džiugių žinių nėra. Dabar tendencija yra tokia, kad daugiau darbo dieną arba netgi sekmadienį renkasi emigrantai, kuriems yra jokio skirtumo atvažiuoti savaitgaliais ar darbo dienomis į Lietuvą, atšokti savo vestuves. Tai gal 80% visų darbo dienų užsakymų yra emigrantų užsakymai. Apsukresni pirmiausia užsisako vietą ir organizatorius ir tik vėliau neša prašymus tuoktis. Tokiu būdu jie užsitikrina, kad jų šventė tikrai bus ten, kur ir norėjo. Mūsų restorane dabar 18 metai ir 19 metai intensyvėja planavimas ir kalbininkai turbūt nesupiks gal zondavimas vietų, nes pirmiausia užsienyje gyvenantis žmonės čia gal jie iš anksčiausiai planuojasi tokie emigrantai. Pirma vieta, jeigu aiški, maisto tiekėjas, jeigu aiškus, tada galim jau derinti datą, nešti į santuokų rūmus pareiškimą. Tačiau visai kitokia situacija drabužių parduotuvėse ar siuvyklose. Čia užsakymai priimami iki šventės likus vos keliems mėnesiams. Nepaslaptis, kad jeigu šventė artėja, tai mes dar pasilaikom, prisižiūrim mitybos, tai jos jau į metus tikrai nesuplanuos ir kadangi tos mados tendencijos jau daugiau pavasarį žinomos, kas bus vasara, tai nėra to priešmetinio užsisakymo. Bet kaip ir minėjau, apie 2 mėnesius jau prieš šventę, 3 mėnesius prieš šventę vyksta rašymasis. Kiek charakterių, kiek moterų individualių tokių asmenybių, tiek tų suknelių, kaip ir turėtų kurėjas būti paruošęs. Užtat pas mus tokia labai didelė įvairovė jų pasirinkimo ir tikrai nemažas procentas randa, ką apsirengti ir ką pasipuošti. O jeigu jau neranda, tada kviečiam į pastelinę studiją. Kažką tai jau susimodeliuoti kitokią ir pasisiūti irgi savo individualiai. Švenčių organizatoriai džiugauja pasikeitusiais lietuvių įpročiais nebelaukti paskutinės minutės. Taip pat pabrėžia ir dar vieną pasikeitusią tendenciją. Švenčių metu lietuviai vis mažiau vartoja alkoholio. Kaip juokauja verslininkai ir organizatoriai, tai turėtų ypač džiuginti politiką Ramūną Karbauskį. Man atrodo, ne tik tai jam turėtų patikti šitas dalykas, bet man asmeniškai patinka, bet aš nieko prieš neturiu, bet Daug draugų, daug žmonių bando atsiplaiduoti be alkoholio ir tai yra šaunu, nes blaivę galvą nueiti mėgoti, blaivę galvą atsikelti ir dalyvauti antroj dienoj vestuvėse, tai yra super. Labai estetiškai gražus vaizdas būna ant stalo, susirenka šeima, matosi artimiausi žmonės ir patiekalai, kažkoks įmantrus tortas, akcentas. Ir viskas, 2-3 valandos, na, jeigu 5 valandos, tai tada nebent su vaisniais kokteiliais, bet be alkoholio. Tai va, tas smagu yra mums. Spėjama, kad tokiems pasikeitusiems įpročiams įtakos turi kitų šalių praktika, mat išvykę padirbėti svetur lietuviai neretai perima ir tos šalies pavyzdžius. Tačiau užsieniečiai atvirkščiai savo šventės labiau patiki lietuviams, nes esą jų įkainiai gerokai mažesni, o paslaugos kokybiškesnės.